Jūs klausote radijo laidas iš Londono. Varliukai slamsiukai! Sveiki vaikai! Šiandien varliukai vėl atkeliauja pas mane. Aš su mama kepu jiems imbierinius sausainius. Kiekvieną sausainį papuošiame liukru. Ir man mama kiekvieną sausainį leidžia papuošti kitaip. Man tai labai patinka, nes kiekvieną sausainį sukuriu vis kitokį. Tikiuosi, kad ir draugams patiks. Labas, Rojau! Kaip tu gyveni? O, kokie nuostabūs sausainiai! Kiekvienas vis kitoks. Kaip gražu! Nedrąsu ir valgyti. Vaišinkitės, prašom. Tebūna jums ir gražu, ir skanu. Ačiū labai. Kas ką naujo papasakosite? Žinot ką? Mano sesė Milė tik ką nusifilmavo naujame mano pirmųjų mokslų filme. Jis vadinasi Žodelis ačiū. Aš jau mačiau šitą filmuką mūsų mokyklos puslapyje. Jis labai gražiai sukurtas. Labai noriu pažiūrėti ir aš. Aš galiu tau parodyti ištraukas iš filmuko. Taip, noriu labai. Parodyk, labai noriu pamatyti. Ir aš noriu dar kartą pažiūrėti. Gerai, klausom. Kartą 4 smalsūs mokiniai, Aironas, Lukas, Elita ir Gabija, linksmai savo šnekučiavosi mokykloje, kol staiga Aironas ėmė svarstyti, iš kur gauti žodelį ačiū. Kokia įdomi knyga. Nieko nesuprantu. Iš kur gauti žodelį ačiū? Knygoje neparašyta. Gal jūs vaikai žinot? Gal einam ieškoti žodelį ačiū? Einam! Vėsų rudens vakarą iš parduotuvės ėjo senelis su senele. Beeidama senutė suklupo ir nebegalėjo atsikelti. Netoliese buvę vaikai pamatė, kad seneliams reikia pagalbos. Pribėgę padėjo seneliai atsistoti, o tuomet senelė tarė. Ačiū, vaikučiai. Prašom. Mes radom ačiū. Vaikai labai apsidžiaugė radę pirmąjį žodelį ačiū. Iš mokyklos grįžusios sesės nusprendė pailsėti ir pažaisti savo kambaryje. Tėtis griežtas ir tvarkingas, netvarka jam nepatinka. Šitą tai per daug. Ar gaitas? Taip, tėti. Kas? Ar gaitai tėti? Susitvarkykit kambarį. Nenoriu. Ateis už 5 minučių. Netrukus atėjo tėtis ir apsidžiaugė pamatęs tvarkingą kambarį. Susitvarkėm. Šaunuolis mergaitės. Ačiū jums labai. Valio! Mes suradom vieną ačiū! Kitą rytą jos viską papasakojo savo draugams mokykloje. Aironai, mes suradom vieną ačiū! Kaip? Kur? Kada? Mūsų tėtis paprašė susitvarkyti kambarį, o kai susitvarkėm kambarį, tėtis pasakė ačiū. Šaunuolės mergaitės. Valio. Pasibaigus pamokoms, vaikai laukė, kol grįš Armanda. Kas buvo? Aš pamečiau savo dantuką. Kur? Parke. Kam tau reikia jo? Aš noriu, kad dantukas atneštų pelėgėlį. Vaikai nusprendžia padėti jį surasti. Mes kaip tik eisim į parką. Pabandysim surasti tą dantuką. Vyksta paieškos. Armanda, mes suradom tavo dantuką. Ačiū.
Dabar man dantuko sėklio špilgėlį. Mes radom dar vieną ačiū! Apsidžiaugę, kad surado dantuką, nuskubėjo į parką. Greitai prabėgo diena, atėjo laikas keliauti namo. Beeidami sutiko išsigandusi turistą, kuris nerado kelio į Vilnių. Tiek daug gerų darbų padarė vaikai, neatsisakė ir jam padėti, tad čiupo žemėlapį ir paaiškino, kaip ten nuvykti. Ačiū Jums labai, prašom. Nes kelionė. Ačiū. Iki sėkmės. Iki sėkmės. Mes radom vieną ačiū. Vaikai džiaugiasi, kad taip lengvai surado šį žodelį ir suprato, koks jis svarbus. Vaikai, būkit mandagus ir nepamirškit žodelio ačiū. Kokie protingi šitie vaikai. Jie moko ne tik neužmiršti, padėkoti, bet ir padėti kitiems. Taip, iš tiesų, kiekvienas mes galim pasistengti, kad su mumis esantiems žmonėms būtų malonu ir smagu būti drauge su mumis. Ir mes patys galim daug pakeisti. Aš šiandien kepiau jums sausainius ir klausiau labai gražių dainų. Norit? Ir jum vieną įjungsiu paklausyti. Jung labai norim. Sėdi žmogutis virš debesų, piešia lietų spalvotų teptuku. Nuspalvina jis jį, kaip saulė geltonai, krentant lietui, džiaugiasi vaikai. Tai žmogutis su teptuku, nuspalvinti pasaulį gali ir tu. Reikia tik šypsotis, būt geru. Būkit tu žmogutis su teptuku. O jei sakai tu, ei neturiu teptuko, tai nebėda, paklauk žmogiuko. Jis duos tau šypseną ir pasakys, kad teptuką tu turi savy. Nes tu žmogutis su teptuku, nuspalvinti pasaulį gali tik tu. Reikia tik šypsotis, būt geru, nes tu esi žmogutis su teptuku. Tu žmogutis su teptuku, nuspalvinti pasaulį gali tik tu. Reikia tik šypsotis, būt geru, nes tu esi žmogutis su teptuku. Man patinka šita dainelė. Aš mėgstu piešti, o ši daina man sako, kad galiu piešti ne tik ant lapo, galiu kurti ką tik noriu. Ir man labai įdomu, kas sukūrė filmą Žodelis ačiū. Scenarijų filmui sukūrė mano sesės klasiokas Aironas. Tai gal mes jį pakalbinkim? Pašnekinkim. Labai įdomu, kaip jis sugalvojo tokį rimtą filmą. Aš jūs supažindinsiu, nes aš jį pažįstu. Labas, Aironai. Beta man pasakojo, kad tu sukūrei scenarijų filmui Žodelis ačiū. Ar galime tavęs paklausti poros klausimų apie filmą? Taip. Kaip sugalvojai tokią temą filmukui?
Mama sugalvojo ir aš irgi norėjau toks būtų filmas, tai ir todėl įsirinkom tokį filmą. Ar kas nors padėjo rašyti scenarijų? Taip, mano mama. Nes su mokytoja Erika ir su visa klasė truputį keitėm filmą. Taip sukūrėme tokių scenarijų ir tokias istorijas, kokias matome filme. Kas tau labiausiai patiko, kuriant filmuką Žodelis ačiū? Man labiausiai patiko, kaip mano visi draugai rinkosi kažko bus. Kas labiausiai džiaugės ir gyrė tave pamatęs filmuką? Mama ir tėtis. O man labai įdomu, kas patiko Airono klasiokams, kuriant filmą. Man labiausiai patiko, kai sesis grįžo iš mokyklos ir žaidė su žaislais. Man labiausiai patiko filmuotis ir kaip ruošėmės, rengėmės. Man patiko, kai tėtis atėjo ir kvietė mergaitę susitvarkyti kambarį. Man tai labai patinka vaidinti tėtį. Ir kai mergaitės susitvarkė kambarį, buvau linksmas. Man labiausiai patiko apsirengti ir turistų. Ačiū visiems labai. Aš negaliu atsistebėti, kad Aironas visą scenarijų sukūrė. Jam padėjo mama. Kažin, ar tai gerai? Aš manau, kad labai gerai, kad vaikai kuria kartu su tėvais. Man visada smagu mokytis ir pasitarti su savo tėveliais. Jie manęs be reikalo negiria ir visada pastebi, ką geriau galėčiau padaryti. O ar jums padeda tėvai? Taip, aš kas vakarą ruošiu pamokas su mama. O jei man reikia sugalvoti kažką įdomaus, visada paklausiu ir mamos nuomonės. O tau ar padeda? Kartais. O tau, Elvita? Labai retai. Gal tu ir teisus. Iš tiesų smagu mokyti su tėvais. O dabar aš jau noriu naujos dainos. Gal yra daugiau dainų? Ne viena apie teptuką. Taip, štai dar viena apie puntuką. Esu aš storas, esu sunkus, kietas kaip betonas, pasaulyje žymus. Vardas puntukas, esu aš akmuo, namai mano giliam miške ant žemės Lietuvos. Ant mano paviršiaus išraižyti vardai, paminklas aš esu, aš prisimenu ilgai. Ir primenu visiems mūsų didvyrių šalies, kurių šio žemė jau nebėra seniai jau. Aš buvau prieš juos jau čia ir būsiu dar po jų. Visiems atrodo, jog aš amžinas esu, bet laiko dantys ir mane griaužia pamažu. Matau aš kasdieną bėgiojančius vaikus, užlipti ant manęs jie bando iš visų jėgų. Matau aš ir jų pykstančius tėvus, kurie tarsi vaikais nebuvę drausmina savus. Aš buvau prieš juos jau čia ir būsiu dar po jų. Visiems atrodo, jog aš amžinas esu, bet laiko dantys ir mane griaužia pamažu. Ir atėjus laikui, vėl tie vaikai ateis, bet laipioti jiems bus sunku, nes metai jau neleis. Gyvenimas tik vienas, pasaulis nuostabus, laipiokit kol galit, antro karto nebebus. Ir aš buvau prieš jūs jau čia ir būsiu dar po jūsų, nors taip atrodo, aš amžinas nesu. Vėjas, saulė ir vanduo pavers mane į smėlį, lėksiu aš kaip dulkė su vėju per laukus. La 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 la.
šita daina labai rimta. Ar jūs kada nors buvote prie Puntuko akmens Anykščiuose? Žinau, kad apie jo atsiradimą yra sukurta legenda. Taip, aš žinau. Apie žemės vietas ar įdomius reiškinius žmonės dažnai kuria legendas, sakmes. Teisingai, mano draugė Saulė tik pasakojo, jog mokyklai su draugais kūrė visokias sakmes. Gal jie kažką įdomaus papasakos mums. Einam aplaikinti ir jos? Einam! Labas, Saulė! Kad papasakotum varliukams, smalsukam ir mūsų klausytojams, kaip tu su klasiokiais sugalvojate kurti sakmes. O gal po sakmę visi galite papasakoti? Aš kūriau sakmę apie šiaurės pašvaistę. Vieną kartą gyveno katinėlis. Jis turėjo guolį. Guolis jam patiko. Katinėlis buvo mergaitė. Ir guolis buvo mergaitiškas. Iš guolio nukrito bumbuliukas. Toks rožinis ir pasidarė sniegas iš jo. Ir tada jis sušlavė lapę ir išpylė į dangų. Iš to sniego pasidarė pašvaistė, rožinė, gražiausia iš visų. Kaip atsirado lietus ir vėjas, pasislėpė draugė Lėja. Aš ėjau jos ieškoti, leksčiau po visą kiemą. Greitai bėgiojau, įsukėliau vėją. Bėgiau nukritau, įsigavau, pradėjau verkti. Taip atsirado lietus. Kaip Lėja pasakoja, aš jos ieškau. Vėl pučiau vėjas ir lijo lietus. Perkūnas. Danguje vaikai laukia vakarienės. Jie labai nori valgyti ir tranko stalus kumščiais. Taip naktį atsiranda graustinis. O mama jam rata vakarienę. Jėzus laksto iš krūsnies nuo mašinos. Tai yra žaibai. Aš pasakiau sakmę apie Saulę. Kai tėvelis važiavo mašina, iškliuvo už didelį akmens ir skrido į dangų. Nuo tada danguje šviečia Saulė. Aš rašiau sapną apie Saulę ir Mėnulį. Mėnulis ėjo pas Saulę, jis rado širdelę ir ją padovanojo Saulei. Jie pradėjo šokti. Mėnulis buvo prastas šokėjas ir jis numynė Saulei koją. Saulė dėl to supyko. Jie daugiau nenorėjo su Mėnuliu daugiau draugauti. Ir nuo tada Saulė šviečia dieną, o Mėnulis tik naktį. Aš kūriau sakmę apie vaivorykštę. Lietus su Saulė žaidė su ledais. Vienas su braškiniais, o kitas su obuoliu. Ir tada danguje atsirado spalvota vaivorykštė. Kiekviena spalva iš skirtingų skonio ledų. Ir dabar kiekvieną kartą, kai lietus ir Saulė vietosi ledais, danguje pasirodo vaivorykštė. Oho, man irgi kyla noras kurti
Koks įdomus laiko praleidimas. Vaikai kuria ir sėkmes, ir filmus. O kas sukūrė šitas dainas, kurių klausėm? Dainas sukūrė Karolis. Jis gyvena Vokietijoje. Radau jį Vaikų radijo Facebook'o puslapį. Jis turi ir internetinį puslapį. Puslapis vadinasi labai linksmai. karoliofonas.lt. Man jo dainos atrodo įdomios, gražiai skamba ir kviečia svajoti, kurti, nepamiršti Lietuvos ir padėti draugams. Tavęs klausant, man jau kyla noras skambinti Karoliui. Skambinam. Renku telefoną. Kva, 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 kva. Kva, kva, kva. Labas vakaras. Labas vakaras. Jums skambina varliukais Masiulai iš Londono. Karolis klauso. Mes klausėme jūsų dainų, jos mums labai patiko, norime jūs apie dainas paklausinėti. Malonu, labai džiaugiuosi, kad patiko, tai mielai klauskite, atsakysiu visus klausimus. Ką jūs veikiate, kai nekuriate dainų? Kai aš nekuriu dainų, aš mėgstu kurti trumpus filmukus, kuriuos siuntinėju į festivalius, į Vokietiją ir į visą pasaulį. Pavyzdžiui, sekantis bus Los Andžele kitą savaitę, kur aš jau rytoj išskrendu. Pagalvojau, pažiūrėsiu, kas ten per amerikietiškas oras ir kas ten, kokie ten žmonės. Ir manau, tai bus labai įdomi ir nauja patirtis. Iš kūrybos kol kas gyventi negaliu, tai dirbu nedidukėje kepyklėlėje, kur pardavinėju bandeles keletą kartų į savaitę. Ir to užtenka kol kas. Bet ir man visgi lieka laiko būtent kūrybai, kas yra labai svarbu. Ir kas žino, galbūt vieną dieną ir pasiseks uždirbti vieną ar kitą litą ar eurą su savo kūryba. Iš kur išmokote groti ir dainuoti? Groti gitarą išmokau pats. Mano geriausias draugas Davidas, kurį aš susiradau Vokietijoje, jis jau daug metų grojo gitarą ir jis mane lyg ir užvedė, taipogi norėti išmokti groti šiuo instrumentu ir parodė, kaip tai daryti, parodė keletą tų akordų ir tai buvo gana paprasta. Aš iki šiol nelabai moku ypatingai groti tą gitarą, aš nemoku tų kažkokių įmantrių melodijų. Aš groju paprastais akordais. O kaip išmokau dainuoti? Manau, mokintis dainuoti nėra būtina, nes kiekvienas iš mūsų moka dainuoti. Manau, svarbu yra žinoti, ką tu nori papasakoti ir turėti kažkokią mintį ar istorijas tuo tekstu, ką tu dainuoji. O tas skambesys ir jeigu tu turi tą tikrą jausmą ir tikras emocijas, tas balsas jau prisitaiko prie jų ir daina skamba. Mano sesutė dar nelabai klauso mano dainų. Pirmą kartą išgirdusi, ji pamėgo tą melodiją, ėmė šiek tiek šokti, bet manau, kad nelabai suvokė, kad aš ten dainuoju ir tikrai nelabai suprato, apie ką aš ten dainuoju. Jai yra dabar tik tai 2,5 metų, tai manau, ji turi dar šiek tiek paaugti, nes aš manau, kad mano dainos yra skirtos vaikams nuo 7-8 metų. Kas jūs paskatino sukurti dainą apie Luką Lietuje? Idėja dainai Lukas Lietuje kilo, kai aš atradau internete Andriaus Mamontovo pasisakymą apie patyčias vienoje kampanijoje Be patyčių. Vadinosi, jis sakė, kad užtenka atsistoti šalia žmogaus, iš kurio yra tyčiojamasi, kad parodyti, kad tu esi su juo. Ir užtenka to, tau net nereikia nieko sakyti, bet tu parodi, kad tu esi su juo. Ir tai, manau, yra svarbu turėti draugą su savimi, kuris užstotų tave, kuris paprasčiausiai, kaip Mamontovas sakė, atsistotų šalia tavęs ir visada tu jaustumėsi, kad tu esi ne vienas. Ši mintis kažkaip mane įkvėpė tai dainai. Galbūt šiek tiek, kad aš pats nelabai daug draugų turėjau mokykloje.
bet man jų kažkaip ir nereikėjo. Aš turėjau porą gerų draugų, kuriuos iki šiol turiu ir už kuriems aš esu labai dėkingas, kad jie yra su manimi. Ir tai, manau, užtenka. Daug draugų turėti nebūtina. Svarbu yra turėti žmonės, kuriais gali pasitikėti ir kurie pasitikė tavim. Kodėl dainuodamas apie puntuką kalbate tarsi pats būtumėte puntuko akmuo? Man iš tiesų smagu girdėti, kad klausytojas girdi tai, kad dainuoju kaip puntukas. Ta daina dainuoja puntukas, todėl aš ir mėginu dainuoti kaip puntukas, kadangi tai duoda tai dainai šiek tiek daugiau sielos, daugiau emocijų. Ir man paprasčiausiai patinka įsijausti su kiekviena savo daina į kažkokį personažą. Ar tai būtų sąvaržėlis jų, ar tai būtų pelėda, tai būtų vilkas ar meška. Tai yra paprasčiausiai, kas man patinka, kodėl aš vis mėgstu paimti gitarą į rankas, kad galbūt šiek tiek svajoti ir įsijausti būtent į kitą personažą ir pabūti kažkuo kitu. Į tinklalapį sukėliau dar ne visas daineles, jų yra šiek tiek daugiau, bet aš tikrai jomis su visais pasidalinsiu, nemokamai pasidalinsiu. Aš tikiuosi, kad išeis apsilankyti keletą lietuvių bendruomenių Vokietijoje, kur aš galėsiu galbūt jas net ir gyvai pagroti. Šį pavasarį galbūt grįšiu į Lietuvą, kur taipogi išeis galbūt pristatyti jas. Nežinau dar, laikas parodys kaip, bet internetą vis laikos nuo laiko įkelsiu po naują dainelę, kad žmonėms vis būtų smagu sugrįžti į mano puslapį. Ar galėtumėte padainuoti negirdėtą dainą mūsų klausytojams? Galėčiau pagroti jums dainą apie Gegutę ir Geniuką, kurie gyveno laikroduke. Trobelėn, kur buvo visi. Kuku, kuku. Tuk, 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 tuk. Geniukas budrus, neleis jis gegutės vienos į svečius. Tuk, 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 tuk. Kuku, kuku. Gegutė sukta, pasislėpė tyliai laikroduke. Kuku, kuku. Tuk, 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 tuk. Namelis gražus, toks šiltas ir margas, be galo jaukus. Ačiū Jums labai. Kaip Jums kyla dainos mintis? Idėjos dainoms kyla iš visur ir jos ateina labai nelauktai. Tai yra stebint žmonės, stebint situacijas, patiriant kažkokias situacijas. Labai daug minčių ateina iš prisiminimų, ką esu patyręs vaikystėje, kaip žaisdavom su draugais, ką mes veikdavome. Būtent ta vaikystė ir ta šeima, kažkas jaukumas, ta tėvynė, kažkas yra būtent tos temos, kurios yra man susijusi su praeitimi, su vaikyste. O šiaip pats kūrybingumas, pati ta kūrybos banga užeina, jeigu aš einu pasivaikščioti po mišką. Aš manau, kad žmogus yra kažkoks gamtos gyvūnas ir pabuvus gamtoje plūsta nauja energija ir naujos mintys.
Mano močiutė netgi išmokė mane, kad jeigu tu esi pavargęs ar net neturi jėgų, išeik į mišką, susirask storiausią ąžuolą, apsikabink jį ir pabūk su juo šiek tiek, nes tas ąžuolas ir tave apsikabins, jis tave sušildys, jis tau duos energijos ir naujų minčių. Ir tai iš tikrųjų veikia, tai nėra pasaka. Gamta iš tikrųjų duoda žmogui energijos, kūrybos ir meilės. Ar pirmą sugalvojate žodžius ar melodiją? Dažniausiai pirmą į galvą ateina žodžiai. Tai gali būti keli žodžiai, kurie įdomiai skamba kartu, ar keletą eilučių, ar gal stulpelis, iš kurio tu tada bandai išvynioti kažkokią istoriją. Bet kartu ateina ir melodija, nes ji yra labai labai svarbi dainos dalis, nes ji transportuoja būtent emocijas ir tos jausmus. Todėl, manau, žodžiai ir melodija rašosi kartu. Ar yra dar kas nors svarbaus, ko mes nepaklausėme, bet jūs norėtumėte papasakoti? Dar ką nors svarbaus. Galbūt svarbu būtų man šioje vietoje paminėti savo šeimą, savo artimuosius, kurie tiki manimi, kurie stovi už manęs ir su manimi, kurie tiki tuo, ką aš darau. Ypač norėčiau padėkoti savo mamai, kuriai aš sukėliau, ko gero, ne vieną minutę ar valandą galvos skausmo, kai galvojo, kas iš manęs išaugs, nes aš visgi pasirinkau tokį šiek tiek nestandartinį kelią, aš nestudijavau, bet užsiiminėjau filmų kūrybą ir dabar pradėjau kurti dainas. Aš esu labai dėkingas turėti tokią mamą. Aš linkiu kiekvienam vaikui turėti tokią mamą, tokius tėvus, kurie tiki jų svajonėmis, kurie palaiko juos. Nes svajoti yra svarbu. Svajoti vienam yra gerai, svajoti vienam irgi yra svarbu, kad tu turėtum tikslą ir kelią. Bet jeigu atsiranda žmonės, yra žmonės, kurie svajoja kartu su tavimi ir tiki tavo svajonėmis, tai tos svajonės tikrai išsipildys. Va taip. Daugiau Karolio dainų rasite jo tinklalapyje karoliofonas.lt. O mano sesės filmuką rasite mūsų mokyklos tinklalapyje adresu lt.lt/mokomasis/video projektas. Vaikai, o gal ir jūs ką nors kurite? Pavyzdžiui, rašote pasakas, daineles, eilėraščius. Jei taip, būtinai atsiųskite mums jūsų kūrybą. Mes paskaitysim arba pagrosim jūsų kūrybą Varliukų smalsiukų laidoje. Viską siųskite mums į elektroninį paštą adresu smalsiukai@lt.lt. Šiandien laidoje dalyvavo Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos Mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiaugutytė, Elvita Miniauskaitė, Rūjus Česonis.